Tai treneri, jūsų mintis apie rungtynes? Malonu, kad pratęsim tradiciją, namuose nepralaimėjom Prienams, nors varžybos tikrai tokios banguotos buvo ir trečios varžybos per 5 dienas yra mums tikrai vieni nuo kitų jau pavargom šiek tiek. Tai malonu, sirgaliai šiandien palaikė iki pat galo varžybų ir tai mums davė energijos ir išlaikėm tą skirtumą. Aišku, gale varžybų dar į Prieną jungė paskutinę pavarą, jie rizikavo, šiek tiek pasiteisino, bet mes išlaikėm ir džiugu, kad laimėjom. Susidarė įspūdis, kad šiandien gera gynyba buvo jūsų, nes Prienai dažnai metimus buvo priversti atlikti tiesiog paskutinėmis sekundėmis. Mes buvom šiek tiek pikti po pralaimėjimo Lietuvos federacijų tauriai. Tai stengiamės dengtis agresyviai, žinom jų stiprias vietas, bandėm išmušti jos. Tai pradėjom pažinoti vienas kitą ir nulėmė, kas daugiau širdies atidavė šiandien varžybose. Tai komandos naujokas iš Jungtinių Amerikos valstijų jau po truputį vis labiau įsipaišo komandos žaidimą. Jau matote tai, ko norite iš šiame metu? Mes matom ir mes norim, bet varžovai taip pat jį matė, kaip jisai žaidžia ir jau matosi, atlieka namų darbus prieš jį, eina agresyviai dengtis, dvigubina ir taip priverčia sprendimus atlikti mūsų kitiem žaidėjams. Manau, prisitaikysim ir mes prie tų namų darbų ateity ir komanda veiks kartu ir turėsim naudos. Treneri, liepėt paklaus, kas nutiko šiandien? Na, aš manau, nutiko tie dalykai, kad mes negalim pilnavertiškai žaisti rungtynių. Ta prasme, kodėl? Nes mes, pradedant nuo praeito šeštadienio sužaidėjom gal, tai per 8 dienas 5 rungtynės. Tai buvo 2 rungtynės Švedijoje, 2 rungtynės LKF su Pasvaliu, Dzūkija ir va dar LKF. Tai 6 net išėjo. Jūs įsivaizduojat, nu aš aišku, dar vienas dalykas, kad ta trauma taip gerai buvo įsižaidęs Šikšnius ir manau, ta traumelė jo irgi truputį padarė Meškos paslaugą. Bet visumoje tai nėra normalu. Nėra normalu, ateina patys svarbiausia, aš nesakau, kad čia mums vieniem ir Pasvalys panašiai žaidžia, bet visumoje tai nu, ateina pačios svarbiausios rungtynės, kur reiškiasi dalintis tas vietas ir mes, sakau, per savaitę turim 3-4 rungtynės žaisti. Aš nežinau, manau Žalgiriui arba Lietuvos Rytui duotum taip žaisti, jie čia kaip pakeltų triukšmą, sakė, kas čia yra. Nu, o mes tokie mažėjai tie ir varom. Tada aš manau, čia nesibaigė tuo, jeigu ten bus dar tas BBL'as, tas LKF'as, tie finalai, Šiauliai vėl laukia per 10 dienų 5 rungtynės. Nežinau, aš manau, kad nėra logiškumų, pavyzdžiui, mes žaidžiam, o Neptūnas, pavyzdžiui, čia nieko blogo nesakant, nei vienų rungtynių nežaidžia per kovą. Tai žmonės realiai ant galo tie žmonės privargsiau, kaip sako, nuvarytus arklius šauna, ne? Tai čia daug panašiai, tai irgi ateis tie lemiami mačai ir nebus kam žaisti. Nu, žiūrėsim, nežinau kas. Bet visumoje matėt, koks šiandien yra mus. Pareikau porą kartų, kad jau gėda net ant žmonių rėk, tiek rungtynių sužaidęs.